Labas vakaras visiems, su jumis Alijansium tobulėjimo ekosistema ir sveikinuosi su jumis aš Astijus. Sveiki visi, malonu jūs matyti. Parašykit, kaip visada, ar girdite, ar matote, ar viskas gerai. Šį vakarą pakalbėsime apie šių dienų aktualijas. Tai prisijungs neužilgo savigdos treneris Evgenijus Černyš. Laukiam jūsų situacijų, jūsų klausimų, kaip jums sekasi, gal susidurėte su kažkokiais sunkumais, gal reikia kažkokios pagalbos, gal reikia kažkokių žinių, gal šiaip susikaupė kažkas ant širdies. Ateikit, pabendraukim, parašykit, pasidalinkit ir padarykim gražų ir smagų vakarą. Taip, matau, jungiatės po truputėlį, tai labas Ona, sveika Žygimantai, Egidijau, labas Virginija, Alma, sveiki. Matau, viskas gerai, komentuojat, liuks. Dar šiandien bus gal kiek toks vakaras, duosim dovanų. Turim čia knygų, turim pakabuką Alijansium. Kažkur užrašų knygutė dar yra. Žodžiu, padovanosim jum, kai visada reikės padaryti mažą darbelį. Galvoju, kad gal net padovanosime ir keliems žmonėm. Galim padovanoti ir už geriausią klausimą arba situaciją. Gal žmogui, kuris pasidalins, pavyzdžiui, kuris praėjo Jevgenijaus mokymus arba buvo Alijansium ekosistemoj, ir išsisprendė savo kažkokią problemą, situaciją, tai vat pasidalinkite tuo, bus naudinga kitiems išgirsti, pamatyti ir galėsite laimėti prizą. Gerai, draugai, tai matau, Evgenijus jau jungiasi prie mūsų. Taip, labas Goda, labas Vaida. Dar noriu priminti visiems, jog jau šį sekmadienį, balandžio 3 dieną, turėsime online renginį, mentoriaus dieną, tai labai visus kviečiame, pasidalinsiu nuorodą, visi, kas nori, sudalyvaukit, turėsime apie 4 valandas laiko bendravimo, vienas jūsų turės galimybę laimėti konsultaciją, pagal savo gimimo datą iš skaičių ekspertės, gal taip ją pavadinsiu, ir be abejo Evgenijus ir jo įžvalgos apie ateitį, apie tai, ko mums reikės, kas yra svarbu žmogui ir jo supančiam pasaulyje. Tai toks bus renginys, kai visada turėsim ir dovanų visokių, tai maloniai kviečiam ir laukiam sudalyvauti. Taip, tai kaip ir sakiau, pasidalinkit, kas turit kažkokią gal įdomią istoriją, parašykit, kokios dovanos gal norėtumėt iš mūsų, gal kažkam kažko trūksta, tai visą laiką įdomu sužinoti, kuo gyvenate jūs ir šiaip kaip nuotaikos, kaip jums sekas, ką jūs veikiat, ką jūs žiūrit, kas patinka, kas erzina gal kažką darot, kažko nedarot, tai būtų labai įdomu sužinoti, kaip jūs šiom dienom jaučiatės, gyvuojat ir kokius sprendimus priminėt gyvenime. Taip, aš įdėsiu to jaus nuorodą. Dar vienas dalykas. Renginys šiuo metu yra live metu, live ir po live bus truputėlį sumažinta kaina specialiai live dalyviams, tai paskubėkite tiesiog įsigyti, yra puikiai proga ir sutaupyti. Gerai, taip. Gal kažkas norėtų pasidalinti
Gal kažkam reikia pagalbos, pavyzdžiui, kažkokiai situacijai buvote kažkokiuose mokymuose, galėtume paprašyti ir Jevgenijaus kažkokios asmeninės konsultacijos, ar galėtume ją jums padovanoti, jeigu jums jos tikrai reikia. Tai drąsiai rašykite savo situacijas, galbūt jeigu kažkokia yra asmeninė labai ar anonimiškai galite parašyti mums į Alliancium Facebook puslapį arba info@alliancium į mūsų elektroninį paštą, tai visą laiką atsakom, atrašom ir stengiamės jums padėti. Tai jeigu kažkas kankina, kamuoja, būtinai pasidalinkit. Labas, Jevgenijau. Labas, Astijau, labas, draugai. Opa. Mes vėl čia. Eteryje. Bendrausim. Ir žiūrėsime, ką ši valanda mums suteiks, duos, ką mes galėsime suprasti. Todėl visada laukiu jūsų klausimų. Kokie be būtų. Jo Astijus pas mus vedantysis, tai Astijau pirmin. Kažkiek, žinot, iš tikrųjų, nesinori kalbėti, nes suprantu, kad kažkas sakytų, pasipasako. Tiek visi pasako apie šią situaciją, po tos pandemijos ne visi atsigavo, ir dabar vėl, ir nežinomybė, stresas vidinis, ir iš tikrųjų žmonės nelinkia apie tai diskutuoti. Aš kalbu apie, tiesiog, iš tikrųjų, apie sąmoningus žmonės, ne apie to, kurie arba štos, arba viskas blogai, ieško kaltų, nekalbu apie negatyvą, bet kalbu apie sąmoningus žmonės, kurie supranta, kad nieko nesupranta, akivaizdu, prognozuoti yra labai sudėtinga. Ir todėl atrodo, nors taip sunku, ir dabar vėl apie tai kalbėti. Bet kartais, nežinau, kad diagnozuoti lygą, reikia apie ją kalbėti. Negalima ją, apsimest, kad jos nėra. Arba lauk, kad gal pasveiksiu. Arba savaime praeis. Labai gerai, kad tai būtų. Tiesiog viskas ok. Jeigu taip gali būti. Iš tikrųjų, žmogus dažnai pats pasveiksta, dažnai kažkas susitvarko, ok. Bet visgi mes rizikuojam, kaip nemastume apie savo ateitį, kai mes negalvojame apie tai. Ir aišku, kad jeigu mes neieškome tame pozityvo, kiek tai galima surasti pozityvo, tai yra kažkokių teigiamų sprendimų, kažkokio tai žvilgsnio į ateitį, nes situacijos pakeis mes nelabai galim, bet mes galim, bent jau jai pasiruošti, kuo mažiau nukentėti. Tai va, apie šiandien kažkiek žiūrėsime, kur nuves, paruoštukų nėra, Astijau, prašau, užduok klausimą iš savo pozicijos, o jūs, draugai, rašykite klausimus, klausimai galbūt bet kokiam tėmam, žinot, kad daugiausia patinka klausimai atsakymai, nes svarbiausia suteikti jums naudos. Gerai, tai gal prieš pradedant aš noriu pasakyti, dar pradžiai kalbėjau, kad duosim dovanų, liūdnos tos dienos, tai pralinksminkim jas, praleiskim čia gerai laiką, kažkas gal išsinešuot kažką savo vertingo, tai tiesiog maža užduotėlė, pasidalinkit transliaciją, uždėkit emociją kažkokią, prikabinkit savo draugą komentaruose ir parašykit, kad padariau. Tai ir vieną tų žmonių, kurie pakomentuos padariau, mes išrinksime ir apdovanosime. Taip, kad būtų linksmiau. Taip, vasara bus irgi lengviau. Tai vėlgi, reikia laikytis draugę, reikia palaikyti viens kitą. Mes palaikom kaip galim, žiniomis, bendruomenė, dovanomis. Tai kad pirmie, būkite aktyvus, netingėkit, spauskit like, pasidalinkit, parašykit ką nors. Išrinksim nebūtinai vieną dovaną, galbūt jų daug, jeigu žmogus atviras, nuo širdus, gal papasakos jo kažkokią istoriją, gal užduos įdomų klausimą. Kažkokį tikrai, kuris bus įdomus, aktualus. Tai kad pirmin, štaginkit draugus. O mes tada einam patruputį į tėmą, ne? Tai gal įdėk apie ką pas šiandien live tėmą, atlaikytis jos. Taip, tai tėma mūsų tokia yra šių dienų aktualijos. Ar laukti, ar veikti. Jo, sudėtingai iš kodas dalykas. Sudėtingas.
Nu, aš visada stengiuosi suprasti esmę, sakykime, ne, arba suprasti dėka paralelių. Paralelių tai yra palyginimų. Ir galvoju, tarkim, nu, jeigu, sakykime, ta pati lyga, ar tikėtis, kad jinai praeis, ar jinai gal jo, bus kokia recesija, arba kažkas sunkės ir tai yra bus blogiau. Jeigu, nežinau, man nesistika kažką daryti, tai man visgi ką, nieko nesimokinti, nelavinti save, ne, ir tikėtis ko. Iškas, nu, bus vis tiek liūdna pabaiga. Ar tai santykiai, ar tai sveikata, ar tai nuotaika, ar kažkas. Visur, kada yra negerai, tai yra blogai. Mes turime dėti ekstra pastangų. Ekstra pastangų. Tai yra daugiau pastangų, negu yra gerai. Akivaizdu. Įsivaizduokite, kaip sunku judėti ir kažką daryti, kur stengtis, nu, kažkaip mąstyti, domėtis, kada ir taip sudėtinga. Tikrai netikiu, kad šiais laikais kažkam lengva. Dabar tikrai mes pergyvenam ir už įvykius, ir pergyvenam žmonės, jaučiam tą vidų tikrai ir tą per stresą. Todėl nuo manęs patarimas peržiūrėti savo visą gyvenimo koncepciją, savo profesijas, savo, nu, tiesiog savo tos visus, nežinau, įgūdžius, kad pamatuoti, ar tinkamos jos šios dienos realiam ir į ateičiai. Ar tinkamos jos. Nes gyvenimas nesibaigs rytoj ir po ryto, ir po metų. Jis tęsis. Gyvenimas gali būti, nu, tikrai gražus ir geras ir linksmas, ir tai priklauso nuo mūsų. Nu, 99%, ne, 999 nuo mūsų, išskyrus ar kažkokius ekstra atvejus. Ir todėl mes turime, nu, iš tikrųjų turime analizuoti, ypatingai, kai tokios yra sąlygos. Nes tikrai viskas pasikeis, labai stipriai, didžiulė nežinomybė, kažkas pasakytų, kas bus, tai čia tiesiog taip spėliot galima. Atitinkamai reikia padaryti analizę savo gyvenimo, pačio save, savo įgūdžių. Toliau aš daryčiau tokį dalyką, kad aš ieškočiau pasaulyje po to pirmo žingsnio analizės, ne? Kas pas mane geriausiai gaunasi, kurio talentas ir kur aš galiu jį pritaikyti. Aš nežiūrėčiau į trendus, nes dabar labai sunku nustatyti, kas populiaru ir kas bus po mėnesio visiškai ištrinta. Ne, visiškai ištrinta. Todėl daug geriau žiūrėti į save, ką moki geriausia, o ne, nu, naudotis su šią akimirką kažkokio tai naudą savo. Todėl aš žiūrėčiau, kur aš galiu pritaikyti. Ką atspėti? Nu, aišku, kad atspėti, kad reikia globalizuotis. Tai yra mąstyti ne tik apie Lietuvą, ar, nežinau, po Baltį, arba artimiausius kaimynus, o mąstyti globaliai, veikti globaliai. Toliau mokintis tos dvasinės laisvės. Žinot, kad yra trys laisvės, ne? Dvasinė, materialiai, nu ir fizinė. Nu, fizinė tai mes turime, lietuviai, turim gerą pasą, kuriuo gali keliauti, gyventi ir dirbti ir ką nori veikti. Bet yra dar finansinė, ne? Ir yra dvasinė. Tai dvasinė, tai tikrai visi galime pradirbti, yra nebijoti. Jo, kažkur tai keltis, kažką tai veikti. Aš nekalbu, kad bėgti, aš kalbu veikti. Nes niekur nešiandien pabėgsi. Čia toks, kur čia pabėgsi? Nei nuo savęs, nei nuo kažkur. Tiesiog veikti, kažką daryti, peržiūrėti visas galimybės, kaip uždirbsit jūs. Nes tikrai bus ir naujų būdų, ir dings seni būdai uždarbio. Nenoriu gazinti, bet akivaizdu, kad, nu, tai ką rodoma ir dabar daroma, imkim tą pačią Lietuvą, Pabaltį, nors tai visur vyksta, čia Lietuvoje tikrai neblogiausia gyventi, neblogiausia ir būti ir užsidirbti, bet tai, kas su pandemija buvo ir visas tai, kas žmonės liktai turi pinigų ir viskas taip atrodo gražiai, tai yra netikra. Tai yra netikra, nes vien Lietuva išmokėjo, aiškės, krislam 1 milijardą. Nu, daugiau, bet tiesiog, o aš tiksliai sakau, jo, suma, tai 1 milijardą išmokėjo pandemijai, tai reiškia, akivaizdu, kad tie pinigai nuėjo kur atlyginimam, kažkokiam pirkiniam, atitinkamai tai skatino vartojimą ir atrodo, kad viskas gerai. Bet jeigu atimti 1 milijardą, suprantam, kad mes nesukūrėm tiek vertės, o pinigus gavom. Ir yra daug labai faktorių, kurie rodo, kad, nu, yra, nežinau, kur tai nueis. Todėl labai visų prašau nelaukti, tiesiog net prašau nelaukti, o peržiūrėti visą tai, ką aš pasakiau. Permastyti. Taip, niekas čia nenumirs, niekas nebadaus,
Nu, mažiau tortų, mažiau vyno, nežinau, mažiau kažko, akivaizdu, bet šiuolaikiniam žmogui, kuris priprato gyventi tokiam komforte, net tai jau kelia stresą ir jis nesijaučia laimingas. Deja, nu, taip yra. Taip, mes prie visko priprantam, bet kam pratintis prie kažkokio tai nelaimingo gyvenimo arba, nežinau, mažų rezultatų gyvenime, kai galime būti budrus. Labai padeda bendruomenės, vieningi žmonės, mes žinome, kad mes stiprus, kada mes gintis. Todėl junkitės, būkite aktyvus, pasakykite, čia galite rašyti, ne, noriu, kas iš kokio miesto, parašykite, kas iš kokio miesto, šalies miesto, parašykite, draugai, rasite draugų, susipažinkite, nueikite išgerti kavos, kalbus idėja, jūs bent jau vienodai mastote, galėsit viens kitą palaikyti, jo, jūs nesat tie, kur ten kažką kaltina, kažko nekenčia, ar ten, kur net nežino, ar ten nebuvo, nepažįsta, bet jie viską žino, parašykite, draugai, iš kokio miesto. Iš kokios šalies. Tai va, todėl, čia toks, sakykime, nu, realybė. Man jinai nėra negatyvi, draugai. Pas mus kas 10-15 metų būna krizės. Kas maždaug 50 metų būna didelis karas. Nu, čia istorija civilizacijos mūsų. Kas 200 metų žlunga imperijos. Imperijos. Na? Atsiranda naujos. Tiesiog, nu, čia tokia realybė. Taip, aš galvoju, kad nu, mes nepamatysime karo, nu, akivaizdaus, kuris vyksta, kad būsim karta, kurį nematė. Deja, nėra ne vienos kartos, kurį nematė karo, nu, didelio karo. Tokio, nu, sakykime, nu, aš kalbu aišku apie Europą, Eurazijos žemyną, ne, aš nekalbu ten apie kažkokius ar lokalius, ar tiesiog. Todėl, nu, čia tokia, vat, realybė, nereikia bijoti. Dabar kas pozityvaus tame? Aš matau labai didelį pliusą, kad iš tikrųjų pasaulis tampa vieningas. Kažkas ten apie globalų kažkokį pasaulį valdymą, čia kas kaip nors, bet man, pavyzdžiui, tikrai geriau, negu aš sėdėčiau kažkokio vienoje šaly, uždarytas, negaliu išvykti niekur, mane ten neišleidžia ir nežinau, KGB persiekė, nu nesvarbu, koks režimas. Režimai visi vienodi, nėra gero režimo. Todėl didžiulis pliusas, kad jūs galite veikti, bendrauti, komunikuoti, dirbti, kurti, realizuoti savo potencialą visame pasaulyje. Čia yra, nu tiesiog, aš nežinau, aš prisiminu laikus, aš gimiau labai senai, aš prisiminu, kai nebuvo galima nieko. O dabar gali. Tai yra didžiulis privalumas. Ir kažkam, kad jeigu jūs ir kažką iš jūsų čia gazina, tai kad, nu, taip sudėtinga, pasaulis taip greit keičiasi ir toliau. Čia jūsų problema, jūs turite įspręsti. Jūs turite įspręsti. Kitaip nebus. Kitaip nebus. Tai geriau, į plius tame nėra nieko blogo. Nu, galima įvertinti trūkumus ir privalumus, bet koks skirtumas, tai yra tikrai gerai, akivaizdu. Toliau, technologijos leidžia pasiekti vienam žmogui labai daug. Labai daug. Dabar nereikia, nežinau, ten, didžiulio ofiso ar kažkokio tai patalbų, ten sėdėti kažką megsti ir kažką gaminti ir kažkokias detalės, nežinau, drožti ir kažką. Tai yra, bet tai nebūtina, kad uždirbti ir daug, ir kad uždirbti su maža komanda. Tai yra jūs laisvi. Yra daugybė pavyzdžių, kada žmogus vienas dirba pats savo, naudodamas freelancerius, ne, naudodamas kažkokios samdydamas žmonės įmonės, bet siekdamas savo tikslų, gali uždirbti tiek, kad, nu, tiesiog anksčiau galėjau uždirbti tai versas arba kažkokia gamyba, gamykla ar taip toliau. Tai nauja realybė. Suprantate? Nauja realybė ir mes jau joje gyvename. Tai reiškia, antras dalykas, tai yra technologijos. Ne, pirmas, tai yra pasaulis globalus. Vieningas tokių, sakykime, greičių keičiasi, ne, nėra ten, sakykime, nu, Eurazijoje, nu, civilizuotam daugiau tokiam pasaulyje. Mums priimtinam, suprantam. Antras yra technologijos. Leidžia jums greičiau pasiekti savo tikslų ir realizuoti savo potencialą. Tai antras svarbus. Trečias dalykas, kuris, nu, aš manau, dar, nežinau, nu, kiek jis tęsis, neaišku, bet tikėtina visi nori įprastumti. Tai yra labai daug pinigų gerom idėjom. Suprantat? Yra daug pinigų gerom idėjom. Be abejo, už geros idėjos turi stovėti geri žmonės. Nu, akivaizdu tie, kurie jie gyvenės. Viena idėjos jūs neturi prasmės, nes idėjų čia galite jūs visi primėtyti ir aš, ir čia va tiek visko pripasakot, bet kas tą padarys. Bet vis tiek yra daugybė pinigų jūsų gerom idėjom. Nu ir aišku, jeigu jūs atsiduosite ją, darysite. Yra, tai ir faktas. Be abejo, nu, reikia apsiginti,
bet iš tikrųjų yra tikrai daug. Ir čia nesvarbu, aišku, tų pinigų ten prispausdinti ir taip toliau. Jums, jūsų tik, aš tikiuosi, pirmiausia, būti laimingu, antras, aš taip manau bent jau. Pirmas, būti laimingu, antras, realizuoti savo potencialą. Jie persipinė, kažkas stato į pirmą, tada sako, aš laimingas, kai realizuoju savo potencialą, kitas sako, nu, aš laimingas nuo to, vat, kaip yra, tada man norisi kažką daryti, jokio skirtumo. Tai yra bazinis poreikis žmogus. Ir kai sakiau, mokslininkai lyg tai atrado ar jo prie atradimo, kad pas žmogų yra genas, progreso genas. Kad jis negali nieko nedaryti, jis negali. Lyg tai net kuris mėgsta saugumą, pastovumą, stabilumą, lyg tai jis tiek jis nori ką nors naujo. Vis tiek kažkur lenda ir bando. Tiesiog jis galbūt tai daro rečiau gyvenime, negu kitas kažkoks aktyvus. Gal tas keičia ten kas 3 metus darbus veiklas, o kitas kas 10 metų. Bet vis tiek, va, tas progreso genas yra. Todėl pirminis vis tiek toks mūsų. Ne, kai mes Maslo piramidė, ne, patenkina pirmus 2 laiptukus, ten išgyvenimą, socializaciją ir taip toliau. Ką jūs visi tą turit? Mes norim būti laimingi. Ir realizuoto potencialą. Realizacija dėja būna įvari. Kažkam reikia realizuoti, reikia turėti priešų. Kažkam reikia ieškoti blogį. Nu, yra įvairų, bet aš tikiuosi, čia tokių nėra. Nu, ir yra, tai dėvi mano, būkit, kol netrukdot ir, nežinau, nekenkit kitiem. Bet iš esmės, to tokie 3 dalykai nuostabus nu, yra šiame pasaulyje. Mes eisime kol kas per šitus 3 dalykus. Pasaulis tik globalizuosis, tai yra taps vieningas. Jis labai vieningas dabar, nes jis iš tikrųjų... Pinigai, ne, vieningi, kiek reikėdavo anksčiau turėti. Nu, tiesiog bankai vieningi, ne, kur tu gali su tą pačią kortelį. Tai tiesiog iš tikrųjų technologijos, puslapiai, websaitai, nu, visas tai vis vieninga. Tai yra naudotis gali viso pasaulio žmonės. Supranta, kad anksčiau to nebuvo. O dabar yra. Tai reiškia, potencialas žmogus irgi taip pat, kadangi tokia civilizacija, jis gali gauti tokius technologinius instrumentus, inovatyvius, taip pat gali gauti finansavimą. Jeigu pagrįs pradirbs, tai ir reiškia, jis turi didžiulį, žinau, galimybę realizuoti tikrai savo potencialą, tai yra padaryti tai, kas moka geriausia, pagerinti kitų žmonių gyvenimus. Duoti jiems kažkokį tai paslaugą, produktą, nu, kažkokių vienų kitokių padėti jiems. Taip, aš džiugiuosi, kad aš tą sulaukiau. Aš galvoju, tai nesulauksiu, nu, žinot, kaip būna. Ten vyresnio amžiaus žmonės, kaip pavyzdys, ne, sako, kaip fan, jie tik gali džiaugtis, kas vyksta, bet jau to pasinaudoti, sakykime, ne, jau gal nelinkę, arba jau nesakysiu per vėlų, bet tiesiog, nu, jau sako, okei, okay, aš pažiūrėsiu, koks pasaulis dabar įdomus, kiek aš galiu visko pamatyti, patirti, wow, tai yra nuostabu. Todėl siūlau fokusuotis, aišku, į ne tai, kad gėrį kažkokį, tai ne, į realybę, ir toj realybėj, nu, padaryti maksimaliai, ką galit gero. Aš taip mastau. Ką galiu iš padaryti gero? Nu, aišku, žmonėm, nu, gali būti tarp manęs ir žmonių, yra paslauga arba produktas. Viskas. Astiu, kokių nors idėjų atėjo, kaip aš pasakoju, nes nusakau tokią sunkį tėmą. Gerai, kad čia pas mus niekas nieko neklausia, už ką tu ir taip toliau. Tai paklauk, manau, jau yra klausimų. Aš gal tokį klausimą, va dabar kuriant kažką, ar darant, ar galvojant apie tą ateitį, va kaip tau atrodo, kiek dar čia bus galima, ar mes tokie saugus čia jau taip esam, ir ar mes būsim 5 metų, 10, nu dabar jeigu kažkokį, nežinau, atidaryti bandelių kepyklą. Nu, jeigu pas mus atsitiks tokia situacija, kaip atsitiko Ukrainoje, tai, nu, tai tu arba prarasi tą, arba išeisi. Ir ties, nu, kaip pavyzdys, ne? Jeigu tu turi kažkokį internetinį verslą ar kažkokias įgūdžius, tai tu galėsi išvykti ir kažkur, nu, tęsti arba panaudoti. Taip. Tai, nu, kaip ir logiška, bet ne visi žmonės moka gal naudotis ar nori. Bet va tokia iš vis perspektyva, kaip tau atrodo ateities, kas čia mūsų laukia? Nu tai, man tai nėra nauja ir man nėra tai, kas įvyko 2004, tai man nėra, nu, tiesiog, tai, o, wow, aš nesitikėjau, aš galvoju, bus kaip seniau. Nu, aš senai supratau, per kur mes einam. Ir ypatingai, kad, nu, aš atidus jo konkretiems, nežinau, įvykiams informacijai atidus, tai akivaizdu, kad, nu, tai... Sakykime, nežinau, ne tai, kad buvo nulemta, bet iš esmės, nu, tai buvo didžiulė galimybė, kad tai bus.
kaip vis, aišku, išgalvoju, tai apie tai ne vienus metus ir ne penkmetį, tiesiog, kad nu, taip gali būti. Todėl, aišku, mane stebina aplinka man arba draugai, kurie irgi turi verslus ir važiuoja, ką daryti, kaip ką, ir vat, nu, vėl problemas. Tai sankcijos, tai krizė, tai dar, sako, tik sukoreguojam kažkaip, ypatingai, kas su logistika dirba, ne, su tom šalim, ne, visom postsovietiniam, ne, o vėl problema, tiesiog, sako, nu, toks biznis, pas tave logistika, taip yra. Tai visada tai bus, niekada nebus ramu. Todėl, žiūrėkit, pirmiausia, reikia suprasti, kad jeigu kalbam apie, nu, geriausia kalbėti, pasakykime, apie verslą, nes versle yra ir žmonės, kurie dirba, ir ten akcininkai, ir investuotojai, ir vadovai, kas tik nori. Ir pats verslas, jo struktūra, jo paslaugos arba produkcija, ne, tiesiog kalbėti apie jį. Yra verslų, kurių rizika yra didesnė negu kitokių. Yra verslų tokių, kaip sako, rūbų prekyba nėra, maisto prekė, taip, kur yra kažkoks procentas, yra nurašomas, integruotas į verslo modelį, kad nurašomas vagystėm. Svizduokit, dabar kažkas, fu, pas mane voks, aš nedarysiu. Nu, nedaryk, bet nu, yra tokie, ne, tai reiškia bandelių kepykla, ne, kuri prieš tą privietinio vartoto, įvykus kažkokiem įvykiam, jinai nukenties. Arba jinai priklausoma nuo, tarkim, elektros dujų, nuo to, kas, va, pavyzdžiui, pakylo ten 30%, jeigu 50%, jinai nukenties. Akivaizdu. Tai, kad kels kainos, kad išgyventi, nu, pas žmonės, kaip pinigų daugiau neatsirastų, turėtų, kad pas visus daugiau atsirastų, reiškia, nukenties. Dabar, kaip jie išvengtų? Nu, aišku, kad reikia dirbti ne vienai šaliai. Turėti filialus, diversifikuoti produkciją, ne, nu, sakykime, toks netinkamas žodis, bet iš esmės, nu, paskirsit kitom šalim. Užsiimti eksportų. O nelaukti ir tikėtis, kad viskas bus gerai. O jeigu aš žinočiau, nu, istoriją pažiūrėkit. O kas čia, jūs galvojate, kas čia, stebuklas jums įvyko kažko. O kas, istorijos nežinot. Iš vis vyriausybės, jo, vyriausybė nėra gerų vyriausybė. Visos vyriausybės yra agresoriai. Visos. Paskaitykit Platono valstybę. Klasik, kada parašė jisai? Kiek praėjo šimtmečių, kai jis parašė? Nieko nesikeičia. Bet, nu, nežinau, kodėl žmonės pasirinka nemastyti, o ieškoti kaltų ir kaltinti kažką ir užimti kažkokią poziciją. Aš nežinau. Nu, turbūt galbūt tas instinktas genties, nu, ką reiškia, mes va čia, fu, mes saugos, o tenki blogi. O man gerai ir tada aišku. Nu, bet mesgi homo sapiens. Neandertaliečiai. Mes mastantys žmonės. Todėl, o jeigu žiūrė taip, tai aš jums pasakysiu tokį dalyką. Aš nematau prošvaisų, kad tai baigsis. Tiesiog nematau. Išfiksuokit. Trečio, trim, pirmo. Net nematau artinėt. Nebent ekstra kažkas atsitiks. Taip, kaip dabar vyksta, nėra prošvaisų baigimų. Nebent kažkas ten pakratys kojas. Nelinkėčiau to niekam, bet, nu, čia turbūt tokias situacijas, kur gali tyliai namie paploti, jeigu taip įvyktų, bet maža tikimybė. Tai va, toks, nu, Astiom. Jo, tai nelabai džiugios nuotaikos, kažkaip sakėm linksmiau, bet dėja toks gyvenimas šiuo metu. Tai primenu visiems, apačioj bėga eilutė, kas prisijungė nesenai, tai padovanosime, knygų turim čia, dar visokių dovanų tiesiog. Taip, taip turim, tai jūs būkit aktyvus, užduokit gerus klausimus, dalykite. Taip, tai kad mažai, nu, man parašė, kad nesikuklinkit, neišduosim. Jo, tai jum reikia pasidalinti transliaciją, prikabinkit draugą kažkokį, jam galbūt bus tai įdomu arba svarbu išgirsti, ir parašykit į komentarus, jog padarė tai. Ir vieną iš jūsų atrinksime ir duosime dovanų. Taip pat padovanosime kažką žmogui už jo situaciją ar kažkokį pasidalinimą, kuris vat, galbūt mokymų metu kažką suvokė, padėjo, kad tas jo pasisakymas padėtų ir kitiem. Galbūt kažkas dabar vat, turėjo sunkią dieną, ją išsisprendė, tai tiesiog pasidalinkit. Tai bus įduosim. Dar vienas dalykas, ką
minėjau, bet nepaminėjau. Live metu mes turime mentoriaus dieną, sekmadienį. Tai live metu dabar yra tik 29 eurai bilietas, galios live metu, bet paliksim iki vidurnakčio tiesiog, kad kažkas taip, gal žiūrės po darbo. Bus tikrai, bus įdomu. Jo, gal žiūrės įrašą, tai pasinaudokit, nes nuo penktadienio bilietai brangs, lieka tik 2 dienos. Ir... Taip, patikit, bus tikrai įdomu, o daug apie save galėsi sužinoti ir aš papasakosiu atviriau apie visokius dalykus svarbius, nes nu, reikia tą žinoti. Apie live dizainą, kas tai yra, kaip sukonstruoti savo svajonių gyvenimą iš kos, bus tikrai stipru. Ypatingai dabar tokiu laikmečiu, nu, sakau, draugai, nesidėkit, nelaukit. Sakau, aš jūsų prašau, aš nieko neprašau, nieko, nelaukit, nesidėkit. Turit veikti. Astiu? Gerai, pažiūrėkime komentarus, kaip ir sakau, pasidalinkit, parašykit, padiskutuokim. Taip, Žygimantas dalinasi, jog veikla dažniausiai nugali neveiklumą. Įdomus pamąstymas. Taip, nu, aišku, bet čia vėl Žygimantas aktyvus labai, nenustiksintis vietoj, jam be pigų kalbėti. Aš jį pažįstu asmeniškai, tai be pigų kalbėti, taip. Gerai, bet ką daryti, jeigu netoks esi? Nu, čia vat, matot apie tą vat, human design, aš norėsiu pakalbėti, kad nu, kaip išlikti savimi, bet pasiekti savo gyvenimą rezultatų. Nes viską, ką daro žmonės, tai bando save sulaužyti ir pavers kažkokiu kitu. Ir man tada nepatiko visų ten tų ir amerikonų ir taip toliau, tapk toks, daryk tą, rašyk tą. Nu taip tai veikia, bet žmogus gyvena ir kenčia, bet rezultatą turi. Nes jeigu tu, jeigu tu siektum tą rezultatą būdamas laimingas, tai nebūtų tiek skirybų, depresijų, lygų ir taip toliau. Jausgi būtent dėl to atsiranda. Tai kad būtų toliau. Taip, toliau Kristina turi tokią situaciją. Klausia, kaip paleisti netipusį darbą, kuris kaip kažkoks narkotikas nei džiugina tiesiog kažkokią iliuziją, kad reikia. Čia aš jau tik šiandien atkalbėjau su savo draugu apie tai, kad kodėl mes einam sunkių kelių. Ir čia reikia leistis į save, leistis į, nesakysiu tą vaikystę, o taip nuvalkėtas tas visas, ten visos traumos, vaikystė, ten 3 metų, 7 metų ir ką, tu jau suaugęs, pamiršta vaikystę, paimk ir kažką padaryk, ne, susiimk ir padaryk. Bet iš tikrųjų, tai mūsų vidinės nuostatos. Jos, aš mokinu savydos ABC dirbti, kaip dirbti su savo vidiniam blokais, įsitikinimais, ne, programom, tai kas trukda mums, nes vis duokit, pavyzdžiui, viduj, sėdi tokio tipo programos, kad nieko lengvai nebūna. Jo, kad gyvenimas ten sunkus, kad gyvenimo kelias nerožiam klotas ar ten kažkaip. Ir viskas tai yra sunku, tai įdėkta. Ir todėl žmogus, iš tikrųjų, čia mokykla, aš daug apie tai kalbėjau, nežinau, Kristina, jeigu nai, žiūri čia mane dažniau, žino tas kaip vaikam, ne, kad jeigu pas tai 10-ukas, tai tu negreipi dėmesio į tėvai, savo, nu, okay. Bet ten, kur blogas pažymys, ten davai, reiškia, fokusuoja mus į nesėkmę, į ten, kur mums nepavyksta, į ten, kur nėra talento. Tai, kas mums nepatinka. Ir mes tokie susiformuojam. Mums sako, va, gražus, nastabus darbas, va toks. Oi, ne, čia per lengvas, nesąmonė, aš jums išėjitą, man mėgstu iššūkius. Ir mes su tokie susiformuojam. Ir man tiek pripranta, kad po to paskui save gyriam už tai, kaip mes sėdim, nekenčiam darbę, kaip ten sudėtinga, aš išgyvenu, išlaikau, dirbam su savimi, valomės, ilsimės aktyviai, geriam papildus, kad tik tai būt ten, kur sunku. Ir tikėtina čia, aš imu Kristinos klausimą kaip motyvą atsakyti tokią problemą, tokio pobūdžio, kodėl mes einam sunku keliu. Pranda, tai ir aš pats, nu, anksčiau įdėjau dar sunkesnių, dabar vis tiek, bet palyginu su kažkokiais draugais savo, ten, sakau, ten pusmetis, mano draugas vystė vieną verslą ir aš kitą. Jo, ir jisai x30 rezultatą turi didesnį, ir nu, kaip lengviau, sunkumas tas pas vystyti. Suvizduokit, aš galvoju, kodėl aš taip nedariau. Bet kažkas, arba aš senas, nedaryčiau, kaip dabar dariau. Tai kad viskas okay, aš galvoju, okay, aš išaugau, bet yra dar kur aukti. Tai va todėl, tas yra sunkus kelias, saligina, jūs Kristina tikėtina nuostabus žmogus, ten gera mama, žmona ar taip toliau. Na, aš to net nebejoju, bet jūs gali daugiau. Tai kad eikit to lengvesnių kelių, ne lengvesnių, skirtų jums. Tik jums yra lengviau. O rezultatas didesnis. Astiu.
Jo, bet aš dabar galvoju, tai jeigu Kristina žinotų, koks tas kelias, tai jau turbūt būtų pasirinkusi, ne? Nu, taip sako. Nu, matai, ne, klausimas geras toks papildymas, ne, žiūrėk. Kaip aš jau žinau, kad aš galbūt, jo, pasirinkau tai dėl to, kad, nu, lengvestis, man atrodė, ten, ne, dėl kažkokių priežasčių netinkamas, o šitas tinkamas, aš galiu padaryti analizę ir kitą kartą būti atidžiu ir pasirinksiu, nu, geresnį, dar geresnį, dar geresnį, nes gyvenimas nepasibaigė, ne, ir mes dar, neišėjus taip, kad va super vienintelis geriausias kelias, nėra, gal reikės dar pakeisti 3 darbus, ne, gal reikės ten, nežinau, vietovę, gal reikės rajoną, nu, daug dalykų. Todėl nėra vienintelio gero kelio, yra tiesiog, nežinau, lengvesnis. Tai irgi svarbu suprasti, duoti savo laiko. Ir sunkiausia turbūt pakeisti yra, kada tu jautiesi tenai pakankamai komfortiškai. Galbūt užtenka, tenkina, sakykime, atlyginimas, labai kažko ten nepersidirbi. Ir kažkam, vat, kai dabar pasakiau, atrodo, o tai čia idealus darbas, bet tas darbas pamažu tada pasidaro toks nemielas, nes tu kažką pradedi galvoti, kad gali daugiau, gali knybinėti, kažką gal užsimt, gal dar kažką. Ir supras tikrai tie žmonės, kurie taip jautėsi arba jaučiasi galbūt dabar. Ir tiesiog yra sunku, nu, viskas tau gerai, o ten kažkur yra, nu, tu nežinai, kas bus, jeigu tu išeisi ar paliksi tą vietą, ypač jeigu tu esi kažkokiam, nežinau, mažą miestelį, pavyzdžiui, gyveni, kur nėra labai didelio pasirinkimo ir palikus šiltą vietelę, nežinai, kas tavęs laukia toliau. Koks likimas tokio žmogaus, Jevgenijau, jeigu jis nieko nedarys? Sakai, logiška, ne? Nu, logiška iš tikrųjų, bet čia yra viskas nuo tam tikro mąstymo. Akivaizdu, kad tai, kas mums atrodė problema, anksčiau dabar yra ne problema. Ne, ką mes įveikėm. Ką mes neįveikėm, atrodo neįveikiamą problemą. Bet iš tikrųjų nieko nepasikeitė. Ir tai, ką mes svajojame, kiti turi. Ir milijonai žmonių turi tai, ką mes svajojame. Ta prasme, neprotingesni, negražesni, ne kažkokia dar, ne? Tai reiškia, iš esmės, pas mus tik tai, nu, yra vidinės, jo, blogos nuostatos arba kažkai vidiniai blokai, taip supaprastinsim, kurie neleidžia mums priimti tinkamus sprendimus, pasiryšti, turėti drąsos. Dėl ko aš mokymus sukūriu? Tam tai veikti savyje. Ir todėl tas kaimas ar miestelis tampa per mažu tokia asmenybė. Ir jis važiuoja, kraustosi į kitą. Atranda daugiau laimės, jo, daugiau rezultatų, tampa laimingesnis. Akivaizdu. Ir tai gali visi. Ir daug kas iš jūsų čia esančių tikrėtina, nu, gyveno viena mieste, po to kitam, o gal emigravo. Ir ką? Reiškia, viskas įmanoma. Tai stabdo tik tai, vat, nemokėjimas su savimi susitvarkyti. Nemokėjimas. O ne kažkokia sėkmė, nėra pasiūlymų, aš, vat, ten, nežinau, jaunas, senas, mažas, susilavinęs, nesilavinęs, dar ką nors. Viskas tai pasiteisinimo. Aš naudočiau tokią metodiką, bet ją reikėtų diginėti nuo vaikysis vaikam. Kad gyvenime viskas yra laiptukai. Bet laiptukai ne tokie, kad tu bėgi nuo kažko, o laiptukai, kad tau kilt. Nes kaip sako, nu, šitas darbas, kaip caras Salomonas pasakė, ne, ir tai praeis. Tai iškas viskas baigsis. Bet baigsis ne tame esmė, kad aš dabar tada nieką neįsimylėsiu, nes mes visi įskirsim, aš nieko nedirbsiu, nes vis tiek aš tą, ne? Ne dėl to, o dėl to, kad tai yra laiptukai. Ir dabar, jeigu žiūrėti darbą, kad tai yra, nu, darbas, kuriame aš realizuosiu save, ar kaip aš matysiu, kad aš negaliu, aš ieškosiu geriau. Ir mes tada damam ir laimingi, ir realizuoti, ir turim rezultatą, ir progresuojam. Jeigu žiūrėsite va taip, labai gera technika, praktika. Na, kad niekas nepriklauso jums. Jūs esat laikinai čia. Nu, tiesiog ir čia, ir darbe, ir viskame, ką jūs turite. Nieko jums nepriklauso. Ir tą reikia, nu, jeigu jūs dirba su savimi, pradirbkite, nes labai, labai stipru. Jeigu jūs gilį tą išjausite, tai aišku, tiesiog apie prasmybę, tai nieko man nepriklauso, tai ką man to reikia. Nu, tai ego klausimai. Nu, čia toks praktikumas, darbas su savimi. Labai, labai daug padeda. Ir gal manęs šitom sąlygom dar daugiau. Nu, tiesiog, va, aš netekau to, va, ten to pas mane, valgiau tortus, tortų nėra. Kažkoks trūkumas. A, va, dabar ten gyvenau, a, dabar, va, neturiu gyventi, turiu išvažiuoti kažkur. Ir ką? Tu, gyvas, to viskas, okei,
važiuok, daryk. Nu, gal čia taip nežinau. Dievas nori, kad tu pajudėtum kur nors iš čia. Kiek būna situacija, kai mus išjudina, mums nenorint. Esu. Ačiū, Evgenijau. Kristina, tikiuosi, atsakė Evgenijus plačiai su pavyzdžiais. Jeigu yra kažkokių dar klausimų, parašyk komentarį noriu, arba visi tie, kurie galbūt nedrįsta parašyti, parašykite arba į Aliancium, arba parašykite noriu, mes su jumis susisieksim, kažką parekomenduosim, padėsim, galbūt su Evgenijum trumpą konsultaciją, kažkaip jūs sustiguoti su... Nukreipti kažkur. Dabar laikmetis sudėtingas. Kam sudėtinga? Ir turi konkrečių klausimų. Kur gal žinote, kad aš galiu padėti? Parašykite, reik pagalbos. Padovanosiu jums 20-30 minučių. Pasistengsiu padėti. Jokių problemų. Parašykite, reikia pagalbos. Nesikuklinkit. Gali privačiai parašyti. Padėsim, kaip galėsim. Nestresuokite. Astio? Taip, tai... Pasiūlymas neįlinis, tikrai siūlau pasinaudoti tiem, kam reikia. Tai, Evgenijau, neilgai trūkom ir priėjom klausimus karo tematiką. Tik kažką galim panagrinėti, kad tai Petras klausia. Atsakome visus klausimus. Taip, Petras klausia, kaip vertinate dabartinį karą ir paskui papildė dar taip, kai vertinate dabartinę paprastų dalykų trūkumą, jog ne auksas ir deimantai ir nevalius, o paprasti maisto naftos produktai tampa tikrąją valiutą. Nu, kaip vertinu karą, tai aš nežinau, kaip tai sakyti, tos klausimas toks net, turbūt gal net įsižiais galima, kaip vertinti galima, kaip teigiamą ar kaip, nu, kaip galima vertinti karą. Nežinau, reikia būti fanatiku, kad nežinau, ar vienos ir kitos pusės kažkur, kad mes teisūs, neteisūs, aš vertinu visus iško veiksmus blogai. Kas kalbėti apie prastų dalykų trūkumą, aš nežinau, matot, ar jūs turite draugų tenai, kurie gyvena, kuriam padedat, kurie bando išvažiuoti, kažkas išvažiuoja, kažkas negali. Nežinau, ar jūs turite bendraujat, ne Delfi, o realiai, per WhatsApp'ą, kaip aš. O aš bendrauju. Yra sudėtingų situacijų, yra. Viena iš priežasčių, kodėl žmonės nejuda, bijo, įsikabina, tikisi, kad praeis. Tikisi. Visi, kas protauja ir sako, aš geriau surizikuosiu dabar pagalvoti, kad bus blogai, surizikuosiu pagalvoti, kad bus blogai ir išvešiu savo šeimą. Pas jos viskas gerai. Aš turiu irgi draugų, kurie irgi galvoja, kad bus gerai ir negali dabar išvažiuoti. Ir sėdi taip, ir aplinkui ten vyksta visi, kad dalykai. Dėl nesu girdėjęs, kad kažkam kažko trūktų. Aš nepažįstu 40 milijonų žmonių be abejo. Bet tiesiog aš nežinau, nesu girdėjęs gyvai. Aš nekalbu apie tos visus televizorius ir taip toliau. Aš ten pažįstu žmonių, jie pažįsta dar žmonių, ten ir giminių. Aš pats, mano dėdukas kilęs iš Dniepropetrovsko. Aš pagal dėduką ukrainietis pats. Tai tiesiog man tai vertima turiu. Tai va, todėl mažiau tikėti, daugiau darykit. O dėl to, kad ten tikra valiuta, kažkas tampa ir taip toliau, kas čia priklausė. Aišku, kad yra pirmos būtinybės, produktai, prekės, yra antros, trečios, penktos ir dešimtos. Tai aišku, Rolex laikrodis turbūt 500, ne būtinybė žmogui. Kas dabar? Dabar, sakau, sunku prognozuoti, ką tai pavirs. Nes yra daugybė lygių, kur žmonės naudojasi. Kažkas čia daro politinę karjerą, kažkas pasipelno, tai supirkinė žemės, gamyklos, resursus, kažkas valdžios troškimą realizuoja. Ne, visi naudojasi, kas savo. Taip yra, kas savo. Nukenčia paprasti žmonės, kurie nesinaudoja turbūt niekom, nežinau. Kurie tiesiog negalvoja, kad taip gali būti. Bet tai buvo visada. Visada buvo. Ir tokiais žmonėmis naudojasi. Bando padaryti jais patriotais, bando padaryti visai, kad apgint savo režimą. Savo režimą, ne tų žmonių. Tai visada buvo. Ir po to mes po to visų įvykių, jo, ir Japonijos karas ir kiti, randam kaltų, kad nebuvo atominio ginklo, nebuvo cheminio ginklo, nebuvo to, nebuvo šito, bet niekam po to neįdomu.
Blogiausia istorija yra, kad žmonės turi trumpą atmintį. Blogiausia istorija yra. Jie nepasidaro išvadų. Ir dėl to nukenčia. Ir aš dabar taip kalbu, tai kaip senelis, kuriam 300 metų, jis viską žino. Ne, aš irgi taip pat nukenčiu, aš taip pat nežinau gerai istorijos. Aš tiesiog, nu aš dabar tokio pozicijoje, kur aš taip kalbu. Aš taip pat nesu kažkoks ten. Man iš vis, mano moraliai, ne, iš vis aš nesupratu, kaip galim pasinaudoti kažkokiam situacijom. Pasinaudoti. Aha, ten deficitas, to aš nesuprantu šitų dalykų. Aš niekada to nedaręs. Man amoralu tai. Todėl, aišku, man irgi šokas toks, tai kaip dabar čia daryti, kaip dabar čia daryti, kaip geriau padaryti. Ne? Irgi tokią pačią problemą aš turiu. Be abejo, kaip ir jūs. Astiu? Taip, tai turbūt neprisipirksim visam šitam visam gyvenimui druskos ar ten kažkokių kruopų. Jo, tai aš tokį, kaip tu pasakėjai, kad trumpa atmintis, tai aš prisiminiau, atsimenat visi, kai prasidėjo pandemija ir pradėjo pirkti tualetinį popierių žmonės. Tai kodėl dabar neperka, kai karas prasidėjo, dabar druską kažkaip pradėjo pirkti. Nu, vienu žodžiu, tai nieko nepasimokėm iš tos situacijos, dabar už tai druskos turėsim. Taip, taip. Tai sekantis klausimas, Egidijus klausia, kaip tvarkyti su plintančia informacija, jų gyvensinė rusino visų nepasislėpsi? Matot, aš tos problemos neturiu, nes pirmas dalykas, aš ten teliko iš vis, nežinau, kiek jau ten nežiūriu, 10 metų gal. Neturiu jokio ten apso ar kažko dar. Nu, būna telefonė arba kompė kažkur, tai ne, neprenumeruoju jokių ten žinių, nieko. Kodėl? Nes nu, informacija atėna vis tiek per žmonės tu bendrauji, jos užtenka. Ir tai, nu, turbūt taip, tai kokius gerus jau 10 metų taip darau. Bet šiuo metu pasikeitė. Ir aš dabar, kaip abundu, aš pažiūriu Google žinias. Nu, bet Google, kadangi ten yra įvairių šaltiniai, suprantat? Nes negalima tik žiūrėti vieną šaltinį. Tai yra visų ten šalių, nu, tokia tarptautinė, jo, tokia, aš pažiūriu, nes, nu, kas ten žino, kas bus. Gal ryte atsikelsiu ir informaciją kokią nors tokią, kad reikia daryti kažkokius sprendimus greitus. Tai dabar pradėjau žiūrėti. Tik tai tai. Todėl kas jums gali, kaip jums apsiriboti ar tvarkytis? Tiesiog nežiūrėkit, padarykit tokią sistemą kaip pas mane. Jo, Google'as meta įvairiom kalbom. Nu, ir tiesiog tokia, va, naujausios žinios. Nu, kažkiek praskrolino, tikrai jau svarbi informacija bus kažkokia, plus pagal lokaciją jums duodat informaciją, nu, ir viskas. Tikrai sužinosit, ką reikia. Čia klausimas netame, čia reikia galvoti, kad, nu, aišku, ir Ukrainoje taip pat visi galvoja, kad, ai, tu pasibaigs, taip nebus, nesąmonė, bah. Visi, nu, nieko čia nebus, ir vis taip galvoja, vat jau. Tai, aišku, labai liūdna. Bet, nu, jo, čia. Aš neįsivaizduoju šities iš šios situacijos. Tiesiog čia, žinau, kad melsis galite, jūs melė, nežinau, kokiem dievam, nieko nepadės. Neįsivaizduoju. Plius žmonės yra absoliučiai valdomi ir kontroliuojami per būtent žiniasklaidą per visur. Tiesiog. Viskas. Pandemija sutvarkė visą pasaulį, padarė vieningą, paklusnų. Ir dar verčiant į kitą, pasielgti taip, kaip sako, turėtų elgtis. Jau viskas tai vyko. Lūžis įvyko. Tai viskas. Sveiki atvykę į naują pasaulį. Gerai, kad mūsų daug, nu ir aišku įvairių žmonių. Tai čia aišku. Gerai, ačiū Evgenijau. Turim situaciją tokią. Vis dar netradau savęs, net nežinau, kurią pusę pasisukti, su intravertė, nuolat mastau, bandau dirbti su savimi, atrasti save, bet jaučiu, kad nuolat gyvenu galvoje. Negaliu iš jos ištrūkti, puola depresija, juodos mintys. Esu vieniša mama, gyvenu ne Lietuvoje, mokiausi savivildos ABC ir visai stengiu su savimi dirbti, bet vis rodos nepajudu iš vietos, niekaip nerandu savo talento. Ką patartume? Nu, esmė tokia, čia bus pas Vaidą bus tikėtina disbalansas tarp dvasingumo ir materialumo. Tai yra daug dvasingumo, tai yra apmąstymo, analizės, mokymosių, knygų, ten žiūrėjimo ir taip toliau, o mažai materialumo. Reiškia, ką reikia daryti? Nesimokyti, neskaityti, nežiūrėti šitų laivų, o eiti kažką veikti.
veikti, dirbti, bet ką, fiziškai, dėl pinigų, bet ką. Ir tai jūs subalansuos ir ateis kažkokie sprendimai. Dažnai žmogus, kadangi, nu, siema savygos, galvoja, kad to jis atras kažką tokio, kas, ką jis paklausys, patikės ir tada jis darys ir bus viskas ok. Bet tai nebūna, to nėra. Nes mes negalime, nu, sakykime, mokintis tik kokios matematikos 10 metų ir mes kaip daeisime iki 10 lygio matematikos, mes taiga suprastime geometriją, geografiją, biologiją, taip toliau. Nebūna tai. Todėl, kad, nu, šiuo tokio pavyzdį, nežinau, sugalvoju, jo, esmė tokia, kažką suvokėt, kažką padarėt, kažką suvokėt, kažką padarėt. Ir va taip yra augimas. To nėra sėdėti, va to suprasiu apie save viską ir va tada jau pavarysiu. Nėra, čia yra utopija, iliuzija ir kenksminga psichikai. Reikia suvokė kažką, padarėjai. Tavo, ne tavo, pajutai, patiko, nepatiko, o, ne man, ok, tada vėl. Tu, sakykime, veiksmas, išvados. Yra tas RAF metodas, RAF, rezultatas, analizė, veiksmas. Viskas, bet ne galvoje, o realiam pasaulyje. Jūs norite realių dalykų, jo, realių dalykų. O ne tik tai viduj galvoje būti laimingų, neįmanoma. Mes materialiam pasaulyje gyvenam. Todėl padirbkit su to balansu. Nes būna taip, kad vis... Iš tikrųjų, ir man turbūt tai buvo irgi, kad aš, vat, kaip ta reinkarnacija, kad visi tie praeiti gyvenimą, atrodo, to aš čia kažką sutvarkysiu ir man kažkaip, nu, žinot, kažkaip ten laimėsiu loterijos bilietą, ne, kažkokį tai. Ar ten kažkas man taip atsitiks ir aš irgi tame buvau. Ir iš to teko lipti darbais. Ir per darbus mes pažįstam save. Iš tikrųjų pažįstam. Tiesiog tas dvasinis darbas su savimi padeda pasiekti greičiau progreso. Augimas greičiau vyksta. Negu darėma, žinot, kaip kiti eina į darbą, nieko negalvoja, knygos nesperskaitė. Nu, tai taip ir sėdi visi gyvenimą. Jo, sakykime, ir galbūt kenčia. Todėl, tai va, todėl svarbu tai suprasti. Labai svarbu. Labai svarbu. Astio? Tai aš dar gal papildysiu Vaidai, kad ne, jeigu šiandien dar nežinot, ką daryti, tai tiesiog kažką pradėkit daryti. Ir tai gali būti ta pradžia, pakeliui jūs važiuosit taksi, gal susipažinsit su kažkuo, išgirsit, pamatysit reklamą ir kažką, ir tai gali nuvesti jūs ten, ko jūs nesugalvosit, būdama namuose ant sofų. O tai atsitiks pakeliui, netgi to nesitikint, bet reikia kažką pradėti daryti. Taip, taip. Nors aišku, tai posakys toksai, kaip ten, o čia tokios irgi frazės jūs. Išdarkytos, sutrumpytos. Nu, kažkas ten pasakė, kad jeigu, kaip ten sako, pažiūrėjau, aš noriu pinigų, eina žmogus dirbti, o kitas eina galvoti. Nu, tai vat atrodo, kad toks, jeigu tu nori kažko pasiekti, reikia galvoti. O taip galima taip užsigalvoti, nieko nedarant, kad pas tu nežinai iš viską daryti. Todėl čia situacija jinai tokia neprasta. Reikia lipti iš jos. Nastiu? Taip, tai aš primenu visiems, mūsų laikas jau eina visai pabaigą, primenu du dalykus. Vienas dalykas, duosim dovanų, pakomentuokit, pasidalinkit, prikabinkit draugą, draugę, dar kažką, kam būtų įdomi ir svarbi šita informacija. Tai vienas, kitas dalykas, primenu, kad live metu turime sumažintą kainą bilietą į renginį, kuris bus šį sekmadienį. Nuo 13 valandos iš jūsų namų galėsite stebėti, žiūrėti savo ramiai kavą. Taip, patikit, bus tikrai įdomu, aš bandysiu atskleisti, vat, kaip sukonstruoti, nes matot, aš toks susimastęs, nelabai čia ploju rankom ir džiaugiuosi, nes iš tikrųjų situacija, aš nepasakysiu, kad nesudėtinga, aš daug sudėtingų situacijų gyvenę praėjęs, tai tikrai nesudėtingiausia situacija. Tikrai ne. Įvykį taip, bet situacija ne. Jinai, bet man įdomu jūs, kaip aš galiu jums padėti. Tai vat aš konstruoju, kaip galėčiau apibūdinti, kad jūs suprastumėt, ką savyje keisti ir ką daryti, kaip sukonstruoti savo, sakykime, svajonių gyvenimą. Pabandysim, tai turiu sakau, rekomenduoju ateiti, kaino jokinga, dar čia nuolaidą padarėt, ne, tai iš vis. Bus įdomu. Ir plus, su likimu padirbsi savo. Bus labai įdomu, sužinosi daug įdomių dalykų. Labai įdomių dalykų. Aš juos irgi naudoju, nerealiai padeda. Kosmosas. Taip, bus įdomi tema, veikimas, ar jis nulemtas, ar jį galima koreguoti. Ir taip, ir taip, ir taip, ir taip, ir taip, ir ne, ne. Ir nulemtas,
bet ir gali koreguoti. Tai vat man šitas tai labai, vau, wow, patiko. Nes man nepatinka vat ten, tie, kur to pasako ir ką su to daryti. O čia žinosit, ką daryti. Kosmos. Tai ką, viskas tada, ne, mes? Esu. Tai dar ne viskas. Dar turim vieną klausimą. Tomas sako, kolega už klausimą nesidomi, jo nuomonė, kad išradimus padaro tik tinginiai. Norėčiau, kad Jevgenijus argumentuotų. Nu, sakyčiau taip. Aš nu, argumentuotame esmė, kad, žiūrėkit, kas pasamdys daugybę žmonių? Tas, kuris nenori pats daryti. Bet tuo pačiu jis tiek padarys per to žmonės, ne, arba per sistemą, arba per technologiją, arba per kompiuterį, arba per lėktuvą, automobilį ir taip toliau. Tai yra tik, taip aš, taip manau. Kad, nu, kas gali išrasti liftą? Nu, sakykime, tinginys, tai nebūtinai, čia visuotinė, žiūrėkit, žmonės turi tinginystės energiją, tingėjimą. Ir ta energija reikalauja lifto, eskalatoriaus, automobilio, ne? Vat reikalauja. Ir jis pasireiškia per kažkokias tai žmonės, kurie galbūt kaip klientai, jo, to aktyvau žmogaus, suprantat? Nu, vat kažkaip. Jo, jis pradės suprast pagal juos, kad jam ta produkcija būtų gerai, ta paslauga. Vienat, kad žmonės nori greitai, Fordas sako, žmonės nori greičiau pasiekti savo tikslą. Nes jie tinginiai, nu, nenori, jo, ten juot, mėšlą ten valyti, ne, ar kažką. Sakykime, ir jisai, vat, todėl tinginiai jo, atranda visas inovacijas, kūrė taip toliau. Bet sukūrė tai verslininkai, inžinieriai išradėjai. Nu, čia taip plačiau atsakiau. Tai manau tikrai pagausit kampą. Taip, Jevgenijau, ir mes visai į pabaigą suskaičiavau 6 berods žmonės, kurie padarė tai, ko mes prašėm ir padovanosim kažkuriam iš jūsų, bet tu turėsi išrinkti. Gerai. Trečia, davai, davam trečiam ir ketvirtam. Skaičiu, trečiam ir ketvirtam. Gerai. Taip, tai paskaičiuosim tuoj. Tu mane paleis gal ir tada... Gerai. Tai gal, draugai, pasiimkit savo dovaną, būkit aktyvus, mes savo jūsų paslaugoms. Pasimatysim sekmadienį, okei? Okay? Ačiū ir vieni jau tą. Ačiū Astijau, ačiū draugai, gero vakaro. Neliūdėkit, viskas bus taip, kaip turi būti. Susitvarkysim. Iki. Taip, o dabar žiūriu, trečias ir ketvirtas. Taip, tai trečias žmogus pas mane rodo taip, Virginija. Ir ketvirtas žmogus buvo Taura. Tai, mielosios, sveikiname, jūs laimėjote dovanų. Turim pakabukų, turim knygų, parašykit, turim ir kažkur užrašų knygelių dar yra. Parašykit mums į Alliantium ekosistemos puslapį, susisiekit arba tiesiog komentaro asmeniškai parašykit man galit. Ir susitarsim, kaip jums perduoti, kur išsiųsti, ko jūs norėtumėt, kokios dovanos, galbūt dar kažko. Svarbaus jums reikia galbūt kažkokios konsultacijos ar kažkokių žinių, tai tiesiog parašykit ir viską sutvarkysim. Duosim tai, ko labiausiai jums reikia. Labai ačiū visiems, kas buvo, kas rašė komentarus, kas pasidalino savo istorijom, uždavė klausimus. Nepamirškit, kad jūsų kažkas yra, kas dar nedrįsta užduoti to klausimo ir jūsų šitos situacijos padeda ir kitiems žmonėms. Tai labai dėkoju ir pasimatom sekmadienį nuo 13 valandos online renginyje. Pasinaudokit pasiūlymu, užsiregistruokit ir ateikit. Turėsim puikią dieną. Ačiū visiems ir iki pasimatymo. Ate.